Sveiki, sveikinu su jumis šią gražią dieną, nesakysiu kokio, nes beveik nežinau, nes kaip atostogus taip aš nebepasako dienų išskyrus valandas ir tai ne visada. Nekreipkite dėmesio už mano nugarus tos nuplėšytus tapetus, nes mano kambarys jau įpusėjęs remontui beveik. O šiandien kiek rimtesnė tema neįprastai apie žmonių paviršutiniškus požiūrius ir pirmuosius klaidingus įspūdžius ir panašiai. Pamėgau vartoti tokį savo išmislą apie kamuoliuką, kuris tinka daug kur. Tarkim, eina kažkur žmogus ir pamato kamuoliuką pamestą šešėlyje, tokį mažą kamuoliuką, tarkim, eina žmogus ir pamato šešėlyje pamestą kamuoliuką į kampą. Ir iš karto susidaro savo įspūdį, kad ten kamuoliukas mėlynas, pamestas, niekam nereikalingas, turbūt neįdomus ir smirdintis. Prieina arčiau, pakelia kamuoliuką, apsukinėja dienos šviesoje ir pamato, kad kamuoliukas buvo visai ne mėlynas, o yra žalias. O mėlynas buvo, nes kamuoliukas buvo numestas į tamsą, į šešėlį. Ir nei jis smirda, nei ką. Tai va lygiai tas pats ir su žmonėm. Eini ir pamatai valkatą. Nežinau, kodėl visi visada pavyzdį ima kaip valkatą, bet patogus variantas. Tai va, pamatai valkatą ir iš karto tu susidarai tokį įspūdį. Va, koks valkata, darbo negali susirasti, turbūt bus ir prisiškės koks nors iškrypėlis smirdalas. Fui. Kai iš tikro to valkatos kailyje slepiasi trapus, nuoširdus ir geras žmogus ieškantis pagalbos. Netikėti svarbu, o turinys. Eini į Norfą ir pamatai kažkokį blizgantį pakelį sausainių. Ir iš karto pagalvoju, o čia turėtų būti skanus, gražiai atrodo. Pareini namo, išsipakuoji, skonis vos ne kaip supuvusi skėčiu, o ant pakelio paliktas laukelis raidėms. Paimi nusipirki paprastesnį pakuotį ir atradyti žiauriai skanius ėdalus. Turbūt ne vienas esat patyrę tokią situaciją, kad tarkim, du draugai yra, ne? Ir viens kitam jie dulkina smegenis. Koks tu savanaudis, koks egoistas, koks nesubrendęs mažvaikis. Ir taip toliau ir panašiai. Žodžiuose gali išgirsti net pavydo ar pykčio gaidelę. Iš ko dar gali suprasti, kad ta kritika turi dar tam tikrą pagrindą. Pavyzdžiui, tam kritikuojančiam draugui kažkas nepatiko, ką tu jam padarei, todėl jo įsižeidęs ego pradėjo ieškot kažkokių tai problemų tavyje, kad galėtų ant tavęs užstumt, bet jis ieško ir randa ne tavo problemų, o savo problemas tavyje. Ir ne, aš ne psichologas. Ojei, kiek čia perkeltinių reikšmių buvo. Bet tikriausiai supratot, nes juk nesat šlangos. Beje, minėjau seniau, kad žadu daryti konkursą kažkur Facebook'e. Minėjau, kad greitai ir panašiai, bet tikriausiai dabar šiek tiek vėluos, taip pat kaip ir mano svetainė. Bet nieko tokio turbūt palauksit, juk nesat nekantruoliai. Jo. Ne, iš tikrųjų žinau, kad jūs esat nekantrus, bet vis tiek teks palaukti ir pakentėti. Va tiek šiandien norėjau patauzyti. Turbūt atsiras nemažai dislike iš tų, kurie nesuprato, ką aš čia šnekėjau, arba tiesiog buvo pratę matyti, kaip aš durniuoju. Bet svarbu ne laikai ir ne dislaikai, nesvarbu etiketė, svarbu turinys. Ir tiek šiandien, va, turbūt viską supasakoju. Ir iki kito karto ir sakysiu jums. Ai, dar vienas dalykas dėl mitų naikintojų. Kaip jau minėjau ar neminėjau, neatsimenu, bet kaip jau minėjau ar neminėjau, žadam keisti pavadinimą. Turim jau tokį vieną variantą susigalvoję, bet jeigu turite idėjų pavadinimui, galite bėgti mano Facebook puslapį diskusijas ir ten parašyti savo idėją pavadinimui. Jeigu neturit, nebėkit, galite nubėgti ir Traškučio Facebook puslapį ir ten parašyti. Ir jeigu mes išsirinksim vieną iš labiausiai patikusių jūsų siūlytų pavadinimų variantų, pavadinimo autorius turės garbės išgirsti savo vardą per mūsų vlogą.